Po savaitės 31-osios katastrofos Černobylio atominėje elektrinėje metinės. Praėjus šitiek laiko elektrinės apylinkėse tvyro dykynė. Iš Baltarusijos į Lietuvą atvykę aktyvistai perspėja, kad panašios tragedijos galima laukti ir Lietuvoje. Esą už pusšimčio kilometrų nuo sostinės statomoje Astravo atominėje elektrinėje stovės daužtas reaktorius, dėl kurio vėliau galima tikėtis avarijos. Jį ударili o stulp. Jis sutrenkė į stulpą, jokių rentgeno tyrimų nedarė, susirinko komisiją su liniuotėmis, pamatavo ir pasakė, viskas gerai, galima statyti. Metalo viduje gali būti problemų. Jos gali pasirodyti praėjus dešimtmečiams ir tai bus katastrofa, nes reaktorius taps nehermetiškas ir viskas, ir jūs nieko nepadarysite. Baltarusių aktyvistai tvirtina, kad vietos gyventojai neaktyvus ir paveikti propagandos. Astrave gyvena daugiausia pensininkai, kita dalis neaktyvūs kolūkiečiai ir buvę pasieniečiai, muitininkai, milicininkai. Iš jų tikėtis, kad jums protestuoti neverta. Ir propaganda Baltarusijoje nebereikalo savo duoną valgo. Meistriškai kabina makaronus, kad tai super saugus projektas. Nors saugių atominių iš principo negali būti, ypač kai naudojamos rusiškos technologijos. Kalbėti tai mes galime, tik žiūrint kur, virtuvėje ar už kampo, siaurame rate. Mes negalime kalbėti atvirai į kamerą, per žiniasklaidą. O kai tik pradėjome kovoti prieš šį projektą, prasidėjo stiprios represijos, kratos, sulaikymai, baudos. Aktyvistai kritikuoja, kad ir Lietuva ilgą laiką buvo pasyvi. O dabar esą tinkamas laikas imtis aktyvesnių veiksmų. Statybos sulėtėjo, nes Rusijai taikomos sankcijos, o Baltarusijoje ekonominė krizė. Ketvirtadienį Lietuvos Seimas nutarė nepirkti elektros iš Baltarusijos. Imsis priemonių realiai riboti komercinį elektros srautą iš Baltarusijos į Lietuvą, tikėtina taip pat ir Baltijos šalis, realiai tai turės tiesioginį ekonominį poveikį šitam projektui. Na, klausimas, kiek šitame projekto vystyme apskritai egzistuoja ekonominė kažkokia tai logika, tai na, sunku pasakyti, bet tai yra reali priemonė. Į Lietuvą atvykusi Europarlamento grupės Astravo klausimams spręsti pirmininkė pripažįsta, kad įrankių priversti Baltarusiją nutraukti statybas Europos institucijos turi mažai. Mes ir toliau spausime Europos komisiją, kad ji darytų daugiau. Kita vertus, komisija negali nuspręsti, kas turi vykti Baltarusijos teritorijoje. Mes negalime tik tai stengtis nušviesti įvykius, o po vakarykščio Seimo priimto įstatymo mūsų žingsniai bus dar tvirtesni. Grupė europarlamentarų šį mėnesį mėgino patekti į Astravo elektrinę ir susitikti su atsakingais pareigūnais, tačiau nebuvo įleista į šalį. Poziciją dėl Astravo elektrinės paprašėme pateikti Baltarusijos ambasadą Lietuvoje, tačiau ji pranešė, kad ambasadorius išvykęs ir komentarų nebus. Reporteriai Aušrinė Ionovienė, Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.